galėtų trumpas komentaras? Tris dalykai, kuriuos labiausiai išskirčiau. Pirmas yra mūsų fanai, kurie mūsų pasitiko šiandien taip šiltai, po pertraukos, po vasaros. Didžiulius ačiū jiems. Antras dalykas yra fanai, kurie mūsų palaikė, kai mums buvo sunkesnis momentas ketvirto kėlinio pabaigoje. Ir trečias dalykas mūsų fanai, kurie nepaisant mūsų prastesnio žaidimo pabaigoje, išlydėjo mūsų ovacijomis. Ir dar vienas dalykas, ką norėčiau pabrėžti, tai palinkėsiu labai didelės sveikatos Arminui Urbučiui. Iš tikrųjų, ne taip turėtų sezonai prasidėti žaidėjams. Gaila, kad taip gavosi, bet tikiuosi jam kuo geresnės sveikatos linkiu. Tai, kad Šiauliai atkūrė intrigą, ar lėmė tik jūsų lengvabūtiškas atsipalaidavimas, ar tai, kad varžovai dažnai vienu metu labai keitėsi ginamaisiais, ar kas dar lėmė, ar tik daugiausia atsipalaidavimas jūsų? Manau, daugiausia atsipalaidavimas. Tokioj sezono daly kažkas gali taip pasilgti, bet tam ir yra tos pirmos rungtynės kelios, kad išsiaiškint visas problemas ir jas susitvarkyt sezonui įsibėgėjant. Kokį įspūdį paliko naujoko Keneto Smito žaidimą? Nenoriu spręsti po pirmų rungtynių, taip kaip ir nenorėjau spręsti su mūsų TJ Starksu. Taip ir nedarysiu skubotų išvadų su Kenetu. Žinom, kad jisai mums padės. Žinom, kokio aukšto lygio jis yra. Žinom, kad jis mus įtrauks visus į polimą. Šiandien netgi kai kuriuose situacijose netgi nesitikėm jo perdaimų. Aštresnių paradėsim vienas kitą jausti ir bus paprasčiau. Pirmas įspūdis, kuo jis pranašesnis už TJ Starksą, su kurio kontraktą? Patirtimi Europoje. O apie žaidimo, kalbant elementus? Sprendimų priėmimų. Brandesnių. Brandesnių ir staigesnių. Taip. Nu, dėl staigumo čia nėra esmė didžiulė. Kariniauskas šiandien nežaidė dėl nugaros skausmų, kada jis planuoja grįžti. Manau, kad sekančias rungtynės jis turėtų žaisti. Čia daugiau klausimas mūsų medicininiam štabui. Jau žiniasklaida trimituoja, kad arti sutarimo esate su Australu Hodgsonu, ar tai teisybė? Neturiu komentarų šitą temą. Kodėl? Todėl, kad mes daugiau turim variantų. Ai, daugiau, jis nėra vienintelis variantas. Nėra. O dar va, jaunasis žurnalistas nori. Treneri, girdėjau, kad labai pykote ant savo komandos rūbinėje. Dėl ko pykote, kokie akcentai jūsų labiausiai netenkino? Mes paprasčiausiai, kas vyksta rūbiniai, paliekam rūbiniai ir mes turim video, mes turim treniruotės, kad tą išsiaiškintume. Paprasčiausiai gal taip ant karštesnių emocijų, tai matosi skaičiais. Ketvirtą kėlinį mes praleidom 31 tašką. Praleidom 29 taškus. Iš tų 31 mes praleidom 29 taškus iki ketvirtos pražangos. Mes galėjom dar išsigelbėti daug situacijų su pražanga, bet mes iki to paskutinės ketvirtos pražangos mes prasileidėm 29 taškus, todėl čia kaip ir nėra daugiau ką komentuoti. Mes nepadarėm tiesiog darbo, bet nu, aiškinsimės. Ačiū. Ačiū. Labas vakaras, sveikinimai treneriui, garbingai sukovojus. Tai trumpas komentaras, paskui klausim. Garbingai neužtenka, sveikint reikia tada, kada laimėm, nelaimėjom. Bet ačiū. Aš galiu pasveikinti tik tai varžovus su pergale ir galiu pasveikinti savo vyrus, kad nepuolė veidų į balą, kad kovoja iki galo, tai man kaip treneriai suteikia tokio optimizmo ir aš turėčiau padėkoti už gerą atkarpą, kad sugebėjo grįžti. Kas lėmė tą sugrįžimą? 23 taškais pirmavo Rytas ir jau per plauką buvot nuo pergalės pabaigoje. Nu, jeigu pasakysiu paslaptis, tai paskui sekantį kartą nelaimėsim, nes jūs padarė išvadas. Ne, taigi, tarp mūsų jo. Vaidai, taigi, jau tamsta esi žinovas visų gynybos sistemų, dar kažkas, na, pamatėm, kad nebuvo buvęs, mes pradėjom visur keistis ir kažkaip ir sustojo, nebebuvo ten to Girdžiūnas, ten iš eilės mums metė vis. Negalėjom uždengti, jeigu atakuodavom, numesdavo kamuolį. Nu, pasikeitėm, truputį kitaip pasiginėm. Reikėjo patiem protingiau sužaisti, gal būtų visai gerai baigėsi ir gale. Kiek girdėjau, žmonės, kad atlūžo kaulas Arminui ir būčiau balsikaulį? Taip.
Jau tikrai faktas? Labai, labai liūdnai, negaliu aš patvirtinti, aš nesu daktaras, man labai gaila, kad LKL varžybos ir nėra nei medicinos tokios, kuri galėtų pažiūrėti, ar greitoji kažkas turėtų būti. Maža kas atsitiks žmogui ir gali širdis sustoti. Bet... Nežinau, čia ar taip turi būti, ar neturi būti, bet klausiu, niekas nežino. Savos turim daktarus. Bet... Tai dabar neišvengiamai, kai sustraumavo dar vienas priekinės linijos žaidėjas, turbūt jau tikrai ieškosi dar vieno ar gal bent dviejų aukštų žmonių, ar ne? Aš galvojau, kad duos Vaidas patarimą, kad sakys, dabar tai jau paukštė tikrai žais. Nu tai man, po to jau norėjo. Ne, aišku, kažką darysim. Pirmiausia, reikia sužiūrėti. Čia aišku, kad nežais. Nei vienas, nei kitas, nei trečias dabar nežais. Artimiausiu metu, tai nežinau, taip greitai galima nusipirkti. O tai dabartiniai situacijai be tiek žmonių su tiek traumų galima LKL dar iškovoti pergalį? Šiem parodėt, kad galit kautis? Tai man nebėr ką atsakyti. Jeigu pasakėt, kad galima, tai gal ir galima. Ar daug trūko? Na, nesakysim. Bet, aišku, nuovargis ir tos jėgos gali išsekti taip, žaidžiant su aštuoniais, tarkim, krepšininkais. Taip pat, Vaidai, neturiu ką atsakyti. Viskas jau čia klausimas ir atsakymas taip pat. Klausyti, kas dar nori. Gerai, ačiū.